Sveiki gyvi, saulėta diena už lango ir mes pradedam Telia SVB gyvai seminarą apie pirmosius nuo savos elektroninės parduotuvės žingsnius. Mano vardas Vygintas Domarkas, esu Telijos smulkaus verslo komercijos vadovas. O šiandieną svečiuose kalbinsiu Vytautą Vorobjovą, vieną pirmųjų žmonių, kurie kalbėjo apie e-komercijas ir tikrai e-komercijos guru. Sveiki, Vytautai. Sveiki, sveiki. Visiems dalyviams noriu priminti, kad ankstesnius SVV gyvai įrašus galite rasti YouTube kanale, įveskite SVV gyvai ir ten rasite mūsų ankstesnius įrašus įvairiomis temomis, kurios yra aktualios smulkiam verslui. Viso webinaro metu kviesiu užduoti klausimus. Klausimus užduokite Q&A dalyje dešinėje pusėje. Juos atsakysime arba webinaro eigoje, arba po jo. Jeigu kartais susidurtumėte su kokiais nesklandumais, tai rekomenduočiau tiesiog išjungti naršyklę ir dar kartelį užkrauti jums siūstą nuorodą ir tęsti webinaro peržiūrą. Planuojame, kad webinaras truks apie valandą, vėlgi priklausys nuo jūsų klausimų gausos. Na, o prieš pradedant, Vytautai, noriu paklausti paties, kaip šiandieną vertinat smulkaus ir vidutinio verslo e-komercijos arba e-parduotuvių situaciją arba tą brandos lygį. Na, žinot, tas senas toks juokas, kad pagrindinė smulkaus ir vidutinio verslo problema yra tai, kad jis yra smulkus ir vidutinis. Ir tas dydis be abejo sąlygo eilė tokių apribojimų, kurie dažniausiai susiveda į resursus. Apie resursus mes šiandien šnekėsim nemažai. Tai tos problemos, jos yra, amžinos, tai jeigu buvai smukus prieš ten 3 metus tavo ir likai jo dabar tavo resursų bazė ir galimybės pasikeitė neženkliai, kas galbūt keičiasi, tai technologijos ir prieinamumas tam tikrų prekybos kanalų. Tai ką mes matom, kad vis daugiau verslų atranda, kad vis tik nuo savo e-parduotuvė ne visada yra tas dalykas, nuo kurio verta pradėti, nes atsiranda srauto klausimas, apie tai kalbėsim. Vis daugiau tarptautinių prekyviečių atsiveria Lietuvos pardavėjams ir jie randa būdą prekiauti ten, tai atsiranda kaip tokie kanalai, kurie su kuriais buvo galbūt daugiau reikalų anksčiau, sunkiau buvo prekiauti. Tai aš sakyčiau, kad problemos fundamentaliosios lieka tos pačios, resursų trūkumas. Tuo tarpu galimybės, jos galbūt šiek tiek praplatėja. Esminis momentas yra susidėlioti prioritetus, kad ribotais resursais pasirinkti, sakykim taip, racionaliausią sprendimą. Okay, čia amžinama turbūt smulkaus ir vidutinio verslo problema, ar ne, kad viską nepadarysi, tuos didžiuosius akmenis reikia rinktis. O jeigu įvertinti taip progresą, ar ne, tai įrankių daugė, bet vėlgi branda prieš 3 metus ir dabar, ar matot poslinkį ir kur galbūt tas didžiausias poslinkis? Mąstėme, įrankių naudojame? Aš sakyčiau taip, mes turim nemažai programų, kurios skirtos smulkiam vidutiniam verslui, mes turim nemažai informacijos ir mokymų ir visa kita, kad tai yra tiek valstybinės institucijos, tiek privačios organizacijos, kaip Telia deda pastangas tas žinias atnešti iki smulkaus vidutinio verslo. Esminis momentas tas, kad tas žinias pritaikyti ir jas sakim, taip, gerai utilizuoti, taip pat reikia resursų. Jeigu tu esi vienas žmogus, ant tavęs kabo ir sandėlys, ir marketingas, ir dar kažkas, tu niekad nebūsi toks efektyvus su Google AdWords'ais, kaip dedikuotas žmogus, kuris vien tik tuo ir užsiima. Tai aš sakyčiau, kad ta branda galbūt pareina per tą suvokimą savo apribojimų ir pasirinkimą tų racionalių kelių. Tai va čia yra va tas brandos, sakyčiau, tas vektorius, kurį galima pamatyti. Kiek būtų? Okay. Tai gal Vytautai, tada iš karto šokam į jūsų paruoštas skaidres, ar ne, nes jau kaip ir viena koja įžengiam turbūt į šitą temą.
Tai perduodu žodį jums ir įdėmiai klausom ir tuomet grįšim prie klausimų. Gerai. Tvarkoju, mėlyje. Tai šiandien kalbėsim, šiaip originali šita prezentacija vadinasi e-komercija žaliems. Ne, tai yra, nu, kaip pradėti nuo nulio, tu paleidai biznį, tau reikia, e-komercija yra tavo vienas iš kanalų. Ir šios mūsų valandos tikslas yra susidėlioti tos basicus, tos pagrindinius dalykus, kurių tiesiog na, išsivalyti smegenis nuo kažkokių tai miskoncepcijų, tiesiog, kad žiūrėti į dalykus blaiviai ir žiūrėti į svarbiausius momentus. Tai labai greitai prasibėgsiu per sekundėlę, žiūrim, aš bandau dabar surasti valdymą savo prezentacijos. Kol kas skaidrė nesikeičia. Jo, aha, štai. Na, labai greitai vietoje įžangos, tai trumpai apie savo paties patirtį. Aš į e-komerciją atėjau, prieš tai dirbau, pradėjau 2005 dirbti online marketingo agentūroje, Impartner, tarp kitko ir su Telia nemažai bendradarbiavom tuo metu ir pirmasis ir prie pirmųjų Telios e-parduotuvių buvom prisidėję nemažai. Ten aš pradėjau specializuotis būtent e-komercijoje ir 2009 nukeliavau į Pigu LT ir ten tapau marketingo vadovu. Tai buvo įdomus laikas, pats krizės įkarštis, viskas aplink krito, mes kaip tik augom, tai buvo geras laikas. Iš Pigu aš iškeliavau į Londono į Virgin Atlantic avialinijas, ten buvau elektroninės komercijos produkto vadovu. Įdomi patirtis buvo. Pagrindinis dalykas, ką sužinojau, kad nieko jie už mus negeresni kaip specialistai, jeigu imti tų brandžių rinkų žmonės dirbančių su e-komercija, jiems tiesiog pasisekė dirbti didelėse rinkose, kur daugiau didesnė rinka, atitinkamai daugiau pinigų ir daugiau galimybių specializuotis. Tai tu labiau specializuojas, tu gali geriau pavaryti su daugeliu klausimų ir kai turi daugiau pinigų, gali pirkti geresnius analitinius įrankius ir atitinkamai samdyti analitikus, kurie tiesiais dirbtų. Tai čia yra didelis rinkos privalumas. Mažos rinkos privalumas yra tas, kad mes išugdom daugiau tokių universalių specialistų, kurie na, mato tą dalyką iš aukščiau. Bet aišku, problema mažos rinkos labai sudėtinga specializacija būtent dėl to saugumo. Taip, grįžęs į Lietuvą dirbau Locatory komercijos vadu, mes paleidom Locatory, tai yra lėktuvų aviacijos atsarginių dalių prekybos platforma, grubiai tariant, internetinis lėktuvų šrotas, labai įdomus biznis, milžiniška rinka milijardinė pasaulyje ir tai toks marketplace'as, kuris lygi šiol sėkmingai veikia čia iš Vilniaus ir savo visai neblogai tvarkosi. Tada paleidau eilę savo produktų, kurių ir būtent e-komercijos projektų ir parduotuvių ir produktų ir Amazonės prekybos, konsultacijų biznį. Ir dabar šiuo metu aš daugiausia dirbu būtent su Amazonė prekyba. Aš esu tikras, kad tas trendas marketplace'izacijos e-komercijos, jis niekur nedingsta ir jis tik tai stiprės. Jeigu paimtumėt 20 didžiausių e-komercijos puslapių pasaulyje, tai jų pagrindinį topą ten nerasite ne vieno pure playerio. Tai yra vat kažkur, nu, tarkim, internetinės maksimos kokios. Jie visi yra marketplace'ai. Tokie kaip Amazon, kaip eBay'us, kaip Rakutinas ir panašus. Tad darbas su marketplace'ais aš matau kaip savo dabar tokį pagrindinį užsiėmimą. Tai mes turime agentūrą, kurie užsiima įmonių vedimų į Amazon, dirbam su bene didžiausiam Lietuvos prekybinėm įmonėm, tame tarpe ir su mažesniais gamintojais prekinių ženklų savininkais. Tai jeigu Amazonas yra kažkas, į ką jūs žvalgotės ir kas jums galėtų būti įdomu, mes apie jį dar pašnekėsim, tai drąsiai kreipkite, žiūrėsim, ko galime jums padėti. Taip. Pagrindinė problema, ką ir kalbėjom būtent su smulkaus vidutinio verslo kontekste, tai yra resursų trūkumas. Resursai susiveda iš esmės į du dalykus, į pinigus ir laiką. Ir iš tų dviejų kritiškiausias yra laikas. Nes laikas yra taip sakant, neatsinaujantis resursas, jo kiekvienas turime kiek jau ten mums lemta, jo yra tik 24 valandos per parą. Ir iš esmės pagrindinis dalykas yra, kur mes leidžiam, jeigu turim pinigų, ne, mes juos leidžiam taip tam, kad tą laiką nusipirkti iš kitų.
Tai yra nusipirkti svetimo darbo, kurie tą savo laiką išleistų mūsų naudai, nusipirkti įrankius, kurie leistų automatizuoti procesus ir vėlgi sutaupyti savo darbo, savo laiką. Ne? Tai žodžiu, pinigai dažniausiai yra leidžiami tam pačiam laiko nupirkimui. Kai mes esam maži ir ne super turtingi, pinigų pas mus nelabai yra. Pas mus yra vienintelis resursas, į kurį remiamės, yra laikas ir tai yra kritiška, nes mes to laiko turim tik tiek, kiek turim. Ir todėl vienas iš esminių dalykų, ką aš visą laiką bandau perteikti, tai orientuokitės į laiką. Visi veiksmai, viskas, ką jūs planuojate daryti, turi būti vertinami, išlaidos, ten pirkimai ir taip toliau, turi būti vertinami per laiko prizmę, ar tai nuperka jums laiko. Ir kitas momentas, ar tie veiksmai, kuriuos jūs darote, jeigu turite ribotą laiko kiekį ir per tą laiką galite padaryti vieną iš trijų dalykų. Tad kuris iš tų trijų dalykų rezultatą jums duos greičiausiai. Kas yra verslo rezultatas geriausias, ko mes visi siekiam, tai be abejo pardavimai, pinigai. Ne, mes esam dažniausiai pelno siekiančios organizacijos ir dirbam vis tik dėl to, kad uždirbti tos pinigus. Tai vat, sprendimuose priimamuose reikėtų orientuotis į tai, kas greičiausiai jums atneš dolerį, o tą eurą, ar ką jūs bedarytumėt, kur reikėtų judėti. Ir mes čia iš karto einam į kanalų pasirinkimus. Tai yra, kokius kanalus reikėtų rinktis, pagal ką jūs reikėtų rišiuotis. Tai žiūrim, čia mano negailestingai eksploatuojama AIDA schema. Dar 25 metais su sociologo Strongo išvesta schema, kaip vartotojas ateina į kažkokį tai veiksmą, šiuo atveju, sakykime, pirkimą. Tai pirmiausia, mes turim pritraukti jo dėmesį, attention, tada jame kyla vis kaip susidomi, tada atsiranda noras, tai geismas pirkti ir galiausiai vyksta action, tas jau pirkimas. Žiūrėkime šitus keturis punktus kaip į keturias vartotojų grupes, kad vieni jau perka, jeigu jie perka pas mus, tai kaip ir gerai, jeigu pas konkurentus mes jau su to nieko nepadarysim. Tada yra tie, kurie jau rodo norą pirkti, ar ne, jau jie geidžia pirkti, yra tie, kurie susidomėja ir po to tie, kurių mes dar net dėmesio nelabai ir turim. Tai akivaizdu, kad lengviausia parduoti yra tiems, kurie štai dabar ieško ir nori pirkti. Tai kas tai yra, kokie tai yra kanalai? Tai yra būtent štai paieška grįstos platformos. Tai dažniausiai yra marketplace, dažniausiai. Tai gali būti skelbimų portalai, tai gali būti klasikiniai marketplace, kaip koks eBay'us, ar ten Amazonas, ar tas pats pigų marketplace'as Lietuvoj. Ten ateina žmonės, jie ieško aiškiai motivuoti pirkti, jie ieško produktų, kuriuos nori pirkti. Ir jeigu jūs būsite ten, jiems parduosite lengviau negu tiem žmonėm, kurie dar tik tai galbūt domisi, bet dar taip tikslingai neieško. Tai todėl, jeigu kalbam apie kanalus ir kalbam apie tą prizmę, kad kur greičiausia galima būtų uždirbti tą dolerį, tai sakyčiau, kad pradėti reikėtų nuo ten, kur yra labiausiai motivuoti pirkti žmonės. Labiausiai motivuoti pirkti yra tie, kurie ateina į marketplace'us ir skelbimus ir taip toliau. Tai vat šitą mes turėtume užsifiksuoti. Tai jeigu man reikėtų dabar pradėti nuo nulio, ir va čia aš atrodytų, kaip ir prieštarauju pats sau, kad pirmiausia aš dedu į priekį grupės ir forumus, ir po to tik tai skelbimus, Amazon, eBay, pigų marketplaces ar varlės marketplaces, kas tai bebūtų. Tai priežastis to, kad marketplace, jie darosi vis sudėtingesni. Ir ateiti, paim dabar ir prekiauti tam pačiam Amazon, yra reikalų. Ten yra reikalų tiek su registracija, tiek su pasiruošimu, tiek su visa infrastruktūra, kurios tam reikia. Ir todėl verslui, kuris dar nėra, sakykime, taip pilnai apsiplunksnavęs ir tie resursai labai riboti, pirmiausia būtų gerai savo idėjas ir savo produktus išsibandyti visokiose grupėse ir formiukose.
Absoliučiai visi formai ir grupės turi kažkokie tai, na, aplink kažkokią tai tematiką besisukantis, jie turi savo skelbimų kažkokias tai skiltis ir panašiai, kur galima būtų pabandyti ir parodyti savo prekes ir pabandyti jas parduoti. Ir jeigu matom, kad kimba, kad pavyksta ten parduoti savo tą prekę už tą kainą, kurią jūs norite, kuri kaip ir, na, padengia jūsų išlaidas ir duoda dar pelno, tai tada tas signalas, kad rinka kaip ir pasiryžus mokėti už jūsų produktą, tas proof of concept yra, ir tada jau galima eiti jau rimčiau į platformas. Klausimas tada būna, o kaipgi nuo savo parduotuvę, kodėl nuo jos nepradedam? Tai palyginimo lentelę mes turėsim vėliau. Nuo savo parduotuvę šiais laikais jie galima pakankamai greitai pasikurti, neinvestuojant per daug į programavimą. Čia yra gera naujiena. Bloga naujiena yra tai, kad vėlgi mano mėgstamas palyginimas, atsidaryti e-parduotuvę yra tas pats, kas vidury Labanoro girios kebabų kioską atsidaryti. Tai yra, ji atsiduria kaip tokiam miške, kur pavieniai grybautojai galbūt užklys, bet kad ten būtų daugiau pirkėjų, ar ne, tai tą kebabų kiosko jūs norite vis tik statyti kur? Jūs norite statyti, kur yra pirkėjų srautas, jūs norite statyti ten, kur studentai buriuojasi, ten prie stoties kur nors, prie judrių sankryžų, kur daug žmonių, tai yra pirkėjų srautas. Kai ar jūs mokate už pirkėjų srautą realioj prekyboje? Be jokios abejonės. Jūs mokate nekilnojamo turto kainos pavidalu, nuomos pavidalu, tai yra kur geriausias pirkėjų srautas, ten paprastai kainos yra aukščiausios, tai tiek pačios žemės, tiek nuomos atitinkamai. Lygiai tas pats yra ir internete. Daug kas turi, nu, ypač iš naujokų, jie turi tokį suvokimą, kad, nu va, paleisim čia tą šopą ir ten viskas po to kažkaip savaime gausius. Ne, nesigauna savaime, nesigauna. Į tą šopą reikia vesti vartotojus ir tai kainuoja. Ir tas kainuoja dar daugiau, kai jūs nemokate gerai vesti tų vartotojų, kai nemokate dirbti su reklamos sistemom to paties Google, to paties Facebook'o ir panašiai, tai reiškia, kad jūsų leidžiami pinigai yra leidžiami neefektyviai, tai yra jūs padarote daug klaidų, jūs nežinote daug dalykų, nemokamo to, sąlyginai nemokamo srauto iš, nu, to organinio srauto iš SEO, jūs neturite, nes dar jūsų normaliai nesuindeksavę, pas jūs dar turinio mažai, apie jūsų informacijos išoriai mažai, tiesioginio srauto jūs irgi dar neturite, nes pas jūsų brandas dar nežinomas ir taip toliau. Tai todėl e-shopas, jį pasileisti, tai jūs pasileisit, bet jeigu tai yra jūsų pirmas ir pagrindinis ir vienintelis pardavimų kanalas, jums bus sunku. Okay, jeigu jūs orientuojatės į kaip į pagrindinį kanalą, kurį stosite. Dėl to mano rekomendacija būtent naujiems verslams, kurie va tik pradeda, kur dar neaišku, paeis, nepaeis, tinka tas produktas mano, netinka. Pirmiausia, gauti tokį pirminį patvirtinimą grupėse ir forumiukose, pasižiūrėti, ar iš viso jūsų produktą perka, ar kimba, ar pavyksta tą dolerį išlupti. Jeigu pavyksta, tada eiti ten su tuo produktu, kur žmonės yra labiausiai motivuoti pirkti. Tai jeigu dairomės į užsienį, Amazon, eBay, Etsy labai populiarus tarp Lietuvos pardavėjų tam tikrų segmentų, Lietuvoje tas pats pigų marketplace'as, Varlė taip pat, žodžiu, skelbiu LT, pavyzdys, skelbimų puslapiai yra puikus pardavimų kanalas, apie tai išnekėsim toliau, žodžiu, eiti prie jų. Ir tik tai po to pradėti jau rimčiau investuoti į nuosavą parduotuvę. Kodėl? Prieisim irgi pašnekėsim. Tai čia toks palyginimo lentelė, per daug ties ją mes nemedituosim. Esmė tokia, kad jeigu palyginti, tarkim, raudona spalva, tai yra sunku ar ir brangu, šitagi žalia spalva, tai yra lengviau ir pigiau. Tai aišku, kad pigiausias ir greičiausiai, jeigu pavyktų, tai savo prekes perduoti, jomis prekiauti kokiems nors kitiems e-shopams. Bėda ta, kurie jau turi srautą, kurie atidirbė ir jūs esate jiems tiesiog, na, kaip tekėjas. Ar ne? Čia viskas yra gerai ir tai yra visiškai normalus biznis, didmeninat ir tiek. Bet bėda ta, kad jeigu kažkas atsitinka, iškrentat iš jų virtualių lentynų, jūs neturite jokios išliekamosios vertės.
Arsme, jūs neturit nei klientų duomenų, jūs nežinote, kaip jiems vėl nusius naujienlaiškį pasiūlyti savo prekes. Klientai yra pratę prie tam tikrų kanalų, jie grįžta ten, jūsų prekes neranda, perka kažką kitką. Jo, tai vat, didmeninti yra smagu ir gerai, bet išliekamosios vertės nėra. Nuo savoje parduotuvė yra sunku, ją reikia pilnai paleidinėti. Net jeigu tai yra, sakykime, jūs ten per Shopify kokį ar verskis pasiėmėt, jums vis tiek reikia suskilinėti duomenis, suskilinėti nuotraukas, dalykus. Jums reikia investuoti į marketingą, jums reikia investuoti į klientų aptarnavimą. Ir taip, operacijos, vis kitką. Bet nuo savo e-parduotuvė turi išliekamą vertę. Jeigu jį turi sveiką lankomumą, gerą duombazę, grįžtančius vartotojus, generuojamos pajamos, nes jį turi išliekamą vertę. Ir todėl biznis parduodamas anksčiau ar vėliau, jeigu jis turi savo gerą, tvarkingą, gerai padarytą e-shopą, tai jam tikrai prideda vertės. Va, todėl sakyčiau taip, kad pradžia yra online marketplace'ai, kiek galima, nes jie įėjimas į juos yra lengvesnis negu išsukinėti savo parduotuvę, jie jau turi srautą, jie jau turi vartotojus ir lankomumą, ir vartotojus, kurie pasitikėtų. Ir pradedam nuo ten. Pradedam uždirbti pinigus ir va tada tuos pinigus investuojam į tuos nuosavą e-parduotuvę. Va, jeigu pakeliui pavyksta dar sutarti kažkam padidmenim savo prekių, irgi ok, bet reikia turėti omeny, kad va, tai yra va, tam kartu pinigai uždirbami iš liekamosios vertės tokios ne tiek daug. Tai žodžiu, va, toks būtų vaizdas. Na tai apie skelbimus pašnekam. Yra visa eilė biznių, kurie nuo tų skelbimų pradėjo, visi formai ir kitos vietos turi to savo formiukus. Supermama, aišku, dabar pakeitė mūsų mažylį ir Facebook'o grupės. Savo laiku esu buvęs ten būte, keturių kambarių būte Šeškinėje, kuris nuo grindų iki lubų buvo užstatytas žaislais. Tai tiesiog tarpininkai iš jungtinių valstijų, iš kitų šalių pirko žaislus ir jis prekiavo tiesiog atvažiuoja, paduodi kešų pinigus, pasiimi, ką tau reikia ir važiuoja. Ką apie tai VMI galvotų šiais laikais, aš nežinau, bet tuo metu tai buvo toks pakankamai apčiuopiamas biznis, aš sakyčiau, 100-tūkstantinis biznis. Kuris funkcionavo tik tai skelbimų supermamoj dėka. Nu, dabar matyti, jie kažkiek tai transformavus, jeigu dėl to užsiima. Tai vat įdomus atvejis. Ir jeigu nuėsit į kokį skelbį LT ir ypač įlysit į kokią įrankių skilti, pamatysit, kad pusė pasiūlymų, kas ten yra, tai yra naujos prekės, kurias pardavinėjo UABai. Kuriems išrašys, kuriems priims mokėjimą online, kuriems išrašys faktūrą, jeigu reikia, kurie pristatys visoje Lietuvoje. Tik tiek, kad nu, vat, jie dažnu atveju netgi turi savo e-shopą, ne? Bet vis tiek listina prekes skelbė LT, nes ten jiems greičiau gauti tą srautą, greičiau padaryti pardavimus. Vintedas, kaip pavyzdys, vėlgi, jie, aišku, stengiasi, kaip įmanoma, neleisti bizniui ten prekiauti, gal jau pasikeitė jų politiką, aš nežinau, bent jau anksčiau tai buvo, bet vis tiek, aš žinau, kelias jaunas dizaineris, kurios pirmus savo pardavimus padarė Vintedė. Per draugus pažįstamus išstatė savo kokias ten suknelės ir taip toliau ir padarė. Nes ten bendruomenė, ten yra skelbimai, ten aiškiai eina žmonės, kurie ieško fashion produktų ir pirmi pardavimai padaryti. Vienas iš tokių įdomesnių pavyzdžių ir, sakyčiau, tokių klasikinių jau Lietuvos marketingo istorijų, tai Kamado Bono brandas, kurie startavo prieš eilę metų. Jie susikūrė Facebook'e grupę, vadinasi Lithuanian Grilling and Smoking. Aš tikiu, kad jūsų tarpė yra tikrai ne vienas ten dalyvaujantis. Ir ką, ir ta grupė išsipūtė į tokią sektą, jie taip ir sveikinasi vieni su kitais, sveiki sektą ir taip toliau, kur dalinasi receptais, organizuoja kažkokius tai konkursus ir visa kitka. Ir tai išaugina visiškai tokį patį iš savęs gyvenantį dalyką. Kas įdomiausia, kad tų brandų, būtent tų keramikinių kepsninių Lietuvoje yra ir daugiau, bet šita grupė yra didžiausia ir jeigu tenai ateina naujas žmogus ir klausia, klausykit, o tai kokia čia kepsninė geriausiai man pirkti, tai supraskit, kokią atsakymą jie gaus, ne? Jeigu tai yra būtent šito brando kanalas. Na, ką tai reiškia? Ar galite jūs dabar paimti ant smūgio susikurti va tokią grupę, kurioje būtų ten 100 000 žmonių ir kuriems galėtume savo prekes ten reklamuoti? Na, matyt, kad ne taip paprasta. Ne? Nėra nieko neįmanoma, bet matyt, kad ne taip paprasta. Ar galite jūs įlysti tokią grupę ir savo keramikinės kepsninės pradėti reklamuoti? Na, matyt, kad ne. Matyt, kad jūs greitai iš ten išjungs.
Bet jeigu jūs prekiaujate prieskoniais, jeigu jūs prekiaujate ten auginate ten, nežinau, mėsinius viščiukus kokius, ar ten gaminate kokius nors navatnus ten peilius apjaustymo lenteles ir taip toliau, tai yra vieta, kur jūs galite ateiti ir pabandyti po truputėlį įsisukinėti ir siūlyti savo prekes, susitarti su adminais, kitą kartą leidžia pasireklamuoti nemokamai, kitą kartą gali paprašyti kažkiek taip pinigų, bet vat šita bendruomenė, kuri sukasi aplink maisto ruošą, grilinimą ir taip toliau, čia jinai gali būti jums visai aktuali. Ir jeigu pasižiūrėti būtent taip, vat, kiti brandai iš kaimyninių kategorijų, tai yra ne tiesioginiai konkurentai, bet vat, būtent tie, kas kažką tai tiekia, gamina, kas irgi yra komplementaru tam, kas vyksta, kas susijęs su būtent to grilinimu, jie visai neblogai jaučiasi toje grupėje, vėlgi ir prieskonistai, ir peilių gamintojai, ir peilių galastojai, ir lentelių, ir mėsos tiekėjai. Vienas buvo, tai iš viso pavyzdys, aš atsiprašau, čia veganų vegetarų, jeigu turim, na, bet pavyzdys geras, kad ūkininkas įmetė į grupę jautuko nuotrauką mėsinio pievui besigarančio, sako, rytoj šitas gražuolis ten atsarginėmis dalimis išsivažinės po Lietuvą, štai užsakinėkit, ką norit. Ir ten per valandą nebeliko to jautuko. Jis toliau ganėsi, bet jis jau buvo visas išparduotas. Ten kumpis važiuoja į vieną galą Lietuvos, ten, nežinau, išpievo į kitą ir taip toliau. Suprant, tai yra galingas pardavimo kanalas. Mums gali tas patikti, nepatikti, gali būti gaila jautuko, viskas suprantama, bet ūkininkas labai gavo labai efektyvų kanalą, kaip tą padaryti. Tai žodžiu, šitos grupės, ieškokit tokių grupių, kurios yra jūsų ekosistemoje, ne, kurios yra kažkur tai šalia to, ką jūs darote, ir bandykite gauti pirminį srautą iš ten. Skelbimų puslapiai jau kalbėjom, bandykit, žiūrėkit, na, jų populiariausia Lietuvoje yra skelbių, dar ten keli yra, pamatysit, kad labai nemažai biznių juos naudoja kaip tiesiog pardavimų kanalų ir pardavinėdami naujas prekes, tai visiškai, visiškai yra normalu. Ebay'us. Ebay yra keli bizniai Lietuvoje, kurie ten daro, nu, visiškai nesuprantamas apyvartas, ten kalbos eina apie 100 tūkstančių per mėnesį. Ir eBay jis vis tik yra labiau skirtas tokiems, na, labiau naudotiems dalykams. Naudotiems, arba ne visai standartiniams, arba va tokiam sandėliukui išsipardavimui. Kas geriausiai jame jaučiasi Lietuvoje, tai va, automobilių ir jų variklių ardytojai, kurie pardavinėja ten detalės. Mes turim kelias įmonės, kurios, sakau, ten, na, po kelis šimtus tūkstančių per mėnesį jų pardavimai yra eBay. Dėvėtų drabužių pardavėjai, kažkokių tai naudotų įrankių, detalių pardavėjai, žodžiu, čia jie jaučiasi visai neblogai. Amazon savo ruoštų yra, jų filosofija yra kitokia, jie orientuojasi į naujas prekes. Tai yra, jie nori, kad tai būtų naujos prekes, kad jos būtų standartinės fabrikinės kokybės, barkoduotos, tvarkingos, žodžiu, jie žiūri į tai. Ir jeigu žiūrėti į Amazon ir vat kas Lietuvoje prekiauja Amazon, jeigu žiūrėti mūsų klientus, tai mes turim ir tokius prekybininkus, kurie tiesiog turi platos asortimentą. Na, imkite ten topo centras koks nors, ar ne, ar Lemoną, kurie ten turi 10 tūkstančių prekių nomenklatūrai. Tai vat jie parduoda į Amazoną, ten per Amazoną, ten yra principas toks, kad, na, reikia, tai yra algoritminė prekyba. Tai yra, tu listini vienu metu labai labai daug prekių ir, na, jau reikia naudoti tam tikrą programinį įrangą, kurią mes vėlgi turim savo unikalią autorinę, kuri visus tos dalykus padaro, kad apskaičiuoti kainą, už kurią tu gali tą prekę parduoti pelningai. Ir tuo pačiu laimėti konkursą dėl žemiausios kainos. Kadangi Amazonas yra labai labai dinamiška sistema, ten tos kainos šokinėja kasdien ant tų milijonų prekių po kelis ar keliolika kartų, tai va, tas softas leidžia pagauti tas vietas, kur tu šiuo metu su šita konkrečiai prekė iš tavo 10 tūkstančių kitų esi konkurencingas su savo pelninga kaina. Tai va čia yra algoritminė prekyba. Tai mes turim prekybininkus, kurie to užsiima, ir tarp kitko mažoms įmonėms, kurios užsiima, na, kaip pavyzdys, ten jūs, nežinau, prekiaujat ten žvejybos reikmenim, ar ne?
Tai vat Amazoną turėti kaip papildomą kanalą yra visai geras dalykas, nes tiesiog ten dalykai sukasi, jums įkrenta užsakymai, jūs išsiunčiat, žodžiu, tai darosi automatiškai. Yra kitas taip pat pardavėjai, tai yra būtent taip vadinami privatus prekiniai ženklai, tai nu, prekinių ženklų savininkai. Tai gali būti gamintojai, gali būti ženklų savininkai, kurie tiesiog outsourcina tą gamybą. Tai yra gamybininkai. Nu, imam ten mūsų kokios švenčionių vaistažlės. Ilgus metus su jais dirbam ir visai neblogi jų ten tai rezultatai, tiek Lietuvoje, tiek Amerikoje prekiauja. Ten principas yra truputėlį kitas. Ten algoritminės prekybos nėra, tu jau su nieko nekonkuruoji tiesiogiai dėl savo prekių. Tu konkuruoji su prekiam, kurios yra toj pačioj kategorijai. Ir ten jau atsiranda poreikis tavo, kad tavo listingai atrodytų gerai. Ten atsiranda poreikis, kad tu reklamą geriau valdytum tuose. Jeigu tu prekiauji brandais, kuriais prekiauji dar 20 žmonių, tu tikrai neinvestuosi į jų reklamą. Ne? Bet jeigu tu parduodi savo arbatų rinkinį, o šalia parduodi dar kažkas tai arbatų rinkinį, bet kitokį, tai tu nori ir atrodytų žį geriau, ir turėti daugiau gerų atsiliepimų, ir reklamą geriau už juos valdyti. Tai čia du skirtingi požiūriai į prekybą Amazon'e. Algoritminė prekyba, taip vadinami traderiai. Ir private label prekybininkai, tai dažniausiai tai yra gamintojai. Mes daugiausiai dirbam su gamintojais. Taip, na ir jeigu žiūrėti į kainas starto, vat norim dabar pradėti prekiauti. Tai ir norim pasileisti savo e-shopą. Ne, vis tik nusprendėm, kad okei, pribrendom, mums reikia savo e-shopo. Variantai tokie. Mes galim nuomoti savo parduotuvę. Na, dažniausias pasirinkimas yra Shopify. Lietuvoje taip pat labai neblogai veikia yra Verskis LT. Lietuviška įmonė su lietuvišku suportu. Tikrai šitagi padeda ne vienam bizniui išsisuknėti. Tada yra galimybė pirkti būtent statytis savo e-parduotuvę ant atviro kodo. Yra kelios platformos, kažką būsit girdėję, ten koks nors WooCommerce, OpenCartas, PrestaShopas, Magento ir panašiai. Tai yra jos, yra galima irgi statyti ant atvirą kodą, bet su didingesniem ten integracijom kokiom. Na ir galų galia yra galimybė statyti visiškai savo išskirtinį šopas, programuoti su specialiom funkcijom ir taip toliau. Tai va šito paskutinį dalyką išbraukiam iš viso jums niekam iš mūsų čia susirinkusių. Okei, sakykime taip, 99% tikimybė, kad niekam iš mūsų čia susirinkusio niekad neprireiks. Nes iš esmės tų sistemų yra prikurta nemažai ir unikalių problemų jūs neturit. Visų praškai daugelį klausimų galima išspręsti jau su egzistuojančiais įrankiais, kurių jums nereikia papildomai programuoti. Tos kainos gamybos nuo iki, jos aišku, čia šoka kadrilį ir dabar jos, ko gero, yra dar gerokai aukštesnės, kad programuoti savo e-shopą, kad ir ant atviro kodo. Tai aš sakyčiau, naujam verslui, kuris tik pradeda, labiausiai apsimoka nuomotis. Ir jeigu pasižiūrėt, tarkim, nu, dabar jaučiu kokio ant PrestaShopo, bet be 3000 nieko jūs nepasidarysit. O dabar koks nors paimt kokį mažiau patyrusi tam gamintoje, ten suničioka, nu tai kokius 3000 kainuos padaryti. Paprasta labai tokį basic prestašopinį parduotuvę, bet tai nebus galas, jinai pastoviai prašys valgyti, jie reikės pastoviai kažką tobulinti, tvarkyti, daryti. Ir tos išlaidos tik tai prasideda, kai paleidžia tą e-shopą. Va, tuo tarpu, už kiek jums kainuoja per mėnesį Shopify'us, jeigu jūs išsinuomojat parduotuvę, tai gaunasi 100 mėnesių, tai prasme, už tą kainą prie sašopinio šopo, jūs gaunat 100 mėnesių Shopify'us. 100 mėnesių yra didelis laikas. Per tą laiką bizniai gimsta ir miršta. Ir jeigu jūs paleidot Shopify'ų, kažkas nepaėjo, paėmėt jį, išjungėt ir pamiršot, tai už tą jūs jau 3000 sumokėjot, o gal net ir daugiau ir ką su juo daryti. Žodžiu, todėl pirminiam etape yra racionalu vis tik eiti su tais pigesniais nuomos sprendimais ir tvarkytis taip. Yra jų daugiau, vat matome, ir Verskis, ir Vix, ir taip toliau tų nuomos platformų yra daugiau. Tai esminiai principai, išliekitės prie bendruomenių, tai yra ieškokit savo produktams nišų, kurių ekosistemai priklausot ir kuriais galite, na, ekosistemam pasinaudoti. Išnaudokit svetimą srautą, eidami į marketplace'us ir skelbimų puslapius. Venkite didelių investicijų, nesuinvestuokit į kažkokį tai variklį e-komercijos
nes, nes dar nežinot, ar pasiteisins, ar jums jo tikrai reikia. Ir venkit fiksuotų kaštų, tai yra stengitės kaip įmanoma daugiau savo kaštų perkelti į kintamosius. Įdomu, jei galima paklausti, ar ne? Taip. Kiek pačio patirtyje teko matyti, kad braižant ant popieriaus procesą kliento kelionę, ar ne, atrodo, kad e-shopui reikės vienų, kaip pavadinkim, features arba savybių, ar ne? Ir realybėje pamačius, kaip tie vartotojai vis tik tame šope elgiasi, ko jie ten ieško, kaip ieško, kad reikėjo pusės atsisakyti arba pakeisti visai kitais. Tai kiek kartų tą esat matęs, ar ne? Arba kiek kartų apturėjo tą diskusiją, kur reikėjo parodyti kelią vis tik tai žmonėms, kaip iš tikrųjų elgiasi vartotojai. Sakykime taip, esminiai principai e-komercijos ir vartotojų elgsenos online, jie yra universalūs. Ir jeigu nebandyt prisiburt ir išradinėti iš naujo dviračio, tai tu jau grinai tos mechanikos jums nereikia išradinėti, jūs einat pasižiūrėti, kaip susitvarkė kokie nors jūsų srities lyderiai brandžiose rinkose ir kopijuojat juos be ypatingo galvos skausmo. Didesnė problema ir dažnesnė vieta, kur yra prašaunama, tai su savo prekių pozicionavimu marketinginė prasme. Tai yra, kai turite kažkokį tai suvokimą apie tai, kas bus jūsų klientas, o pasirodo, kad jis visai netoks. Ir kad tavo rinka yra visai ne ten. Tai va čia yra dažnesnė problema. Nes jeigu kalbėt apie tą patį marketplace'ų funkcionalumas iš viso yra, koks yra, toks yra, take it or leave it, ta prasme, tu negali jokį keisti. Jeigu vėmi ten kokį Shopify, tai ten irgi pakankamai unifikuota. Tai sakau, tas pirkėjų kelias yra ok. Bet va tavo santykis su produktu ir jo pozicionavimu marketinginė prasme, tai va ten tų klaidų būna. Ir todėl va, tas pirminiai namų darbai, va, tas išsitestavimas būtent grupelėse, neleisti iš karto tų ten tūkstančių ant advorcų, kai tu dar nežinai iš viso pagal kokius raktažius tavo produkto ieško arba kaip juos aprašo, tu nežinai, kuriuose rinkose dar tie tavo klientai yra, jeigu jie platesnį užsienį. Mm-hmm. Tai va, tas pirminis išsitestavimas, va, tok low key, per daug nesipraškant, yra labai sveikas dalykas. Okay. No, ačiū. Gerai, judam toliau. Reikalingi partneriai ir įgūdžiai. Foto ir video. Atsiminkim, kad internetas yra vizuali erdvė ir vartotojas, vat jis mato tą prekę ir jis ją pirks arba ne, jis negali tų riešutų paragauti, jis negali jų pačiupinėti, jis jos tik tai mato. Ir savo laiku Amazone mes daug ten jais priprekiavom, čia toks visiškai klasikinis pavyzdys, matot, šiuo atveju mes čia iš Lietuvos, riešutus, kurių čia net niekas neaugino, o mes pirkom iš Rumunijos, iškėlėm į pirmą vietą Amazone būtent graikinių riešutų kategoriją. Kodėl? O todėl, kad iki mūsų pirmoje vietoje jau buvo šitie. Jaučia skirtumą, vien išvaizdos, vien vaizdo. Tai jeigu padarom ir dar konkurencingą kainą ir susitvarkom su nuotraukom ir aprašymais, tai tai mes laimim, o šitie pralaimim. Ne. Aprašymai labai svarbi dalis yra, nes reikia suvokti tokį dalyką, kad vartotojai neskaito, jie skanuoja, ne? Arba labai nedidelė dalis vartotojų taip šyriai perskaito aprašymą, o vat kas tikrai šyriai perskaito aprašymą, tai robotai, tai yra būtent tie Amazon ar Google robotai, kurie vaikšto ir tos aprašymus skanuoja. Nu, Google'as ir Amazon'as tą žino ir dabar jie programuoja savo šitosgi algoritmus taip, kad jie elgtųsi kaip vartotojas. Tai yra irgi neskaitytų, o nuskanuotų. Bet nu, tas daroma per tai, kad kreipiama dėmesį į tai, kad nebūtų per ilgi tie bullet pointai, kad nebūtų per ilgi pavadinimai. Kad raktažodžių tankis nebūtų per didelis, bet vis tiek tai raktažodžiai būtų, kad pagidavotina, kad jie būtų pirmoji sakinio pusėje dalyje ir taip toliau. Ten daug, nesigilinsim dabar tą visą dalį, ten daug yra dalykų, bet faktas tas, kad tu aprašymų šitagi konstravimas yra svarbus momentas ir
su juo reikia dirbti. Ir va čia tas pavyzdys, kai mes prekiavom kanapio aliejum, iš tos pačios gamyklos kanapio aliejų pirko dar ten, nežinau, kiek tų pardavėjų ir jį pardavinėjo online, tik tai skirtingose buteliukose, tam pačiam Amazone. Mes atėjom nieko ten jau labai, net nesidarėm netgi specialaus butelio, o kaip tą gamyklą pilsto, taip ir padarėm, taip ir paėmėm. Nu ir kaip čia mums dabar išsiskirti iš viso šito. Ir mes išskaitėm, kad šitas aliejus yra gaminamas iš fenolo rūšės šitų kanapių, kad jos yra kilusios iš Suomijos. Nu ir mes iš to pradėjom statyti savo tą brando pranešimą. Ir atrašom, kad fenola yra nykštukinė kanapės veislė, kilusi iš Suomijos. Tai iš karto naudojam raktažodį Suomija. Su visa pagarba ir meilė Lietuvai vis tiek Suomija yra labiau seksi raktažodis. Tai, nu, tai mes kaip ir įtraukiam, kad čia yra kažkas tokio paputėlį ir ten nu, skandinaviško, nors Suomija skaito Skandinaviją. Tada toliau rašom, kad ta kanapė turi trumpą stiebą, dėl to visos sultis keliauja į sėklas, vietoj to, kad auginti daugiau pluoštų. Nu, aišku, kad čia visiškas bullshitas. Vienintelė priežastis, dėl ko auginama būtent šitą kanapių veislę, yra dėl to, kad ją galima pjauti su paprastu kombainu, nereikia specialios technikos. Nu, bet vat mes vis tiek iš bet ko, nu, iš ko įmanoma darom tą selling pointą, kad išsiskirti iš konkurentų. Ir nors jie pardavinėja tą patį aliejų iš tos pačios kanapės, bet jie kažkaip neakcentuoja to, o mes vat akcentuojame. Tada vartotojui nu, nebe, kaip ir kuris ieško geresnio, ypatingesnio produkto, mes pasakom, kad jis yra ypatingas, kiti nepasako. Nu, tai. Ir pakankamai mykliai mes išlipom į trečią vietą tų augalinių aliejų kategoriją ir ten visai neblogai sėdėjom, kol Amazonas nepradėjo baninti kanapio aliejų. Tas irgi atsitinka, tą reikia turėti omeny. Taip, marketinginė ir PR dalis. Čia tos kainos yra labai labai, labai, labai orientacinės, kiek kainuoja pirminiai dalykai. Taip, tas pirminis auditas, kad tiesiog pasižiūrėtų jūsų puslapį, bet nieko neprogramuotų, tik tai pasakytų, ką ten reikia patvarkyti, padaryti, gali kainuoti nuo 500 iki 1500, šiaip viršutinės ribos niekur čia nėra. Na ir po to tiesiog žmonės nuo kokių 500 eurų per mėnesį prašo už priežiūrą. Įvairių mačiau istorijų, mačiau ir kai labai apsimokėjo ir tikrai padarė gerą darbą, mačiau, kai buvo visiškai lebedos ir nieko gero nenuveikė, tik paėmė pinigus, ta prasme, visokių variantų yra. Turim Lietuvoje gerų specialistų, turim, štai tas džiugina. Bet šitos paslaugos jos brangsta, jų tų specialistų trūksta, bet kokio atveju SEO yra svarbu ir tas yra labai svarbu, nu, ta prasme, tas yra aktualu, jeigu jūs turite savo e-shopą. Tai reikia turėti omeny. SEM, tai yra Search Engine Marketing, tai nu, reklama Google AdWords'ose. Tai virštinės ribos nėra, tai kai už administravimą kainos labai skiriasi, o kiek jau įdėsit pinigų į pačius atvorsus, tiek jau įdėsit. Esminis momentas, kad tas, kaip ir daugumas sistemos tu turi tokią savybę, kad su laiku sudėtingėti, tas pasliečia ir Amazoną, tas pasliečia ir Google AdWords'us, kad juos normaliai, profesionaliai valdyti, na, realiai jau reikia tame specializuotis, reikia na, turėti kažką, kas prie to dirbo full time. Nes ilgainiui, na, jeigu ilgą laiką tą darysit patys neprofesionaliai, tai jūsų efektyvumas, jūsų išleistų pinigų be abejo krenta, lyginant su kitų žaidėjų. Tai todėl AdWords yra viena iš tų sričių, kurias aš rekomenduoju outsourcinti, tai yra pasisamdyti kažką iš šono, kas tikrai išmano, ką daro. Kaip iš tiesų ir su tuo pačiu Amazonu. Tai sudėtingėja su kiekviena diena, vis daugiau funkcijų, vis daugiau reikalavimų, vis daugiau visokių stiklinių lubų. Tai vėlgi, aš sakyčiau, norint tą daryti jau tikrai kokybį, pasistatyti tikrai kokybišką kanalą ir išvažiuoti, ko gero, kad reikėtų outsourcinti ir tai. Judam tolyn. Content, nu, tai yra turinys. Turinys yra labai svarbu ir tai stipriai susiję su SEO, taip pat, nes Google'as mėgsta unikalų ir reguliariai atnaujinamą turinį. Jis yra ypatingai svarbus einant į užsienį, nes ten bet kokia mokama reklama yra beproto brangiai, nes jos reikia dėl tų raktažodžių ir gerokai didesnė konkurencija.
Ir tos reklamos reikia gerokai, gerokai daugiau vien per, vien per vartotojų kiekį. Tai ypatinga svarba yra skiriame būtent, SEO ir kad tas SEO gerai veiktų, jums reikia nuolatos gero turinio. Taip pat jums reikia būti ir social media ir taip toliau, tai va, ten porą blogo įrašų ir ten keturi social medijos įrašai per mėnesį, va, galite orientuotis maždaug į tokią, kainą. PR'as yra toks keistas dalykas ir vienas iš nedaugelio dalykų, kuris Lietuvoje yra brangesnis negu užsienį, tai va, tas yra įdomu, bet jis atlieka tam tikrą funkciją, tai yra sukuria aplink jūsų brandą, na, sakykime, tokį debesiuką informacijos. Tai yra, jeigu vartotojas užtiko jūsų brandą, kaip ir susidomėjo, bet tai yra naujas, jam negirdėtas dalykas, ką jis daro? Jis eina pasigūglinti, pasižiūrėti, kas ten vyksta. Tai jeigu jūs pasigūglins apie jūs ir ras tik tai ten kokį įrašą rekvizitą LT, na tai yra liūdniau. Bet jeigu jūs ras ten kelis video YouTube su reviewsais jūsų prekių, jeigu ras vėlgi kelis blogo įrašus apie jūs irgi ten kokie nors reviewsai, kokie straipsniuką apie jūs ten, apie jūsų kažkokius biznio pasiekimus ir taip toliau, na, apie jūsų produkto, tai iš karto vartotojui sukelia tokį credibility, yra angliškas geras žodis, tai va tas toks nu, patikimumo jausmas, kad jūs esat normalus legit businesses. Tai PR'as tikrai padeda. Be abejo, kad daugelį tų dalykų galima bandyti susitvarkyti patiems. Kaip ir sakiau pradžioj, na, ir teks susitvarkyti patiems, nes tiesiog nėra pinigų, bet kai jau truputį prakusit, visai verta samdytis išorės agentūros, kas padėtų. Ypač, jeigu kalbam apie judėjimą į didelės užsienio rinkas, puikumas yra tame, kad jie ten turi labai labai specializuotas agentūras PR. Pavyzdžiui, PR agentūra, kuri dirba tik su sporto papildais, sporto ir maisto papildais. Arba PR agentūra, kuri dirba tik su namų interjero klausimais. Ar ne? Ir jie tada jau turi tą ilgalaikį įdirbį, jie dirba su, jie pažįsta ten įvairių žurnalų, ten ar leidinių, ar blogų ten redaktorius, jie dažnu atveju turi ir savo kažkokius tai YouTube kanalus pasikūrė ir taip toliau. Ir va šitas padeda. Kam tu reikia, tai va vėlgi tas pats credibility, ar ne, kad kai tu pasirašai puslapį, kad tave matė ten, apie tave rašė šitie, apie tave rašė anie, tai jau parodo, nu, kad na, nesi visiškai kažkoks neaiškus hebrantas išlindęs nežiniaiškų. Taip, na, marketinginė dalis, tai viskas, čia jau dabar kalbam apie įjimą į užsienio rinkas, jeigu einam iš Lietuvos į kitas rinkas, labai svarbi dalis yra adaptacija rinkai. Tai yra, kad atrodytumėt kaip vietinis, arba bent jau patikimas ar suprantamas vietiniams. Dažnas mano pavyzdys, ieškote nusipirkti su sportbačiu, ir žinot modelį, kurio norit, išsigūglinat ir jums išmeta e-parduotuvę, kurioje kainos kažkodėl yra doleriais, pasižiūrit kontaktus, ta parduotuvė yra iš Moldovos, su visa pagarba Moldovai. Tai, bet tai yra 20 eurų pigiau, negu nusipirktumėt čia pas mus lietuviškam kokiam šopė. Ką rinktumėtės? Pirksit iš lietuvių. Kaip ir sakau, su visą pagarbą Moldovai, bet kažkur jie ten toli, kažkur dėl doleriai, kažkas, ne, ne, geriau, pirkti biškį brangiau, bet pas savus. Tad mes, lietuviškie šopai, kokiam vokiečiu esam tokia pat Moldova. Ne, ir todėl viena iš užduotis, bet einant į eksportą, tai atrodyt visiškai kaip vietiniam. Ir tie geriausiai pasistumėjo mūsų žaidėjai, tai jie iš tikrųjų jie labai stipriai adaptavėsi, jie labai atrodo kaip vietiniai, va tai man mūsų koks nors baldai vienas prasisukęs labai gerai per centrinę rytų Europą, kiekvieno šaly praktiškai po savo šitagi UAB'ą, savo domenai, viskas tos šalies kalba ir taip toliau. Ir jie tą darė nuo pat pradžio, čia nėra kažkas prie kažko, jie nuo pat pradžio atlaikėsi to. Arba koks nors įrankiai LT, tikrai galingas žaidėjas mūsų lietuviškas, jie po brandų verkti ir prasisukė aplink visą Baltijos jūrą per visas tas šalis pakrantį. Irgi kiekvienoje šalyje atrodo visiškai kaip vietinis žaidėjas, vietinė kalba, vietinis UABas, vietiniai mokėjimo būdai, ta prasme, tai tas yra labai svarbu. Tad čia yra vienas iš tokių momentų, kad turi atrodyti vietiniams patikimai. Turim pavyzdį, pavyzdžiui, e-valinė, kai atėjo į Lietuvą, Lenkų įmonė, jie net nesidarė lietuviškos įmonės, jeigu pažiūrėsite kontaktuose, jie ten pat rodo, kad jie yra lenkiška įmonė, to zeleno gūrai kažkur tai yra,
jie mokėjimą, bent jau paskutinį kartą, kai ten dariausi mokėjimo būdai, pas jos buvo mokėjimas kortele, banklinkų net nepasidarė, nors banklinkas yra Lietuvoje populiariausias lygi šio mokėjimo būdas internetu. Bet, na, šitagi, bet jie tiek pinigų supylė į reklamą, tiek internete, tiek televizijoje, kad jie įgijo tą vartotojų pasitikėjimą. Tai vat, kai turi tiek pinigų užpilti reklamą ir nusipirkti vartotojų pasitikėjimą, tada okei, gali daryti bairius. Bet jeigu tu tiesiog atėjai į svetimą šalį sulaužytą kalbą be populiariausio mokėjimo būdo ir taip toliau, tai jau yra sunkiau. Todėl ėjimas į kitas rinkas yra žymiai lengvesnis per marketplace'us. Tai jeigu nori, tai Vokietija, eikit per Amazoną. Ir jeigu ten viskas gerai, jeigu pajudės, tada atsidarnėkite šopą, investuokite ir taip toliau. Bet pirminis tas ėjimas tikrai bus pigesnis per marketplace. Tai pradėti pirmiausia reikėtų nuo tos adaptacijos, po to on-site SEO, tai yra sutvarkyti savo puslapį, off-site SEO, tai yra investuoti į išorinius ten backlinkus visus, PR'as, turinys. Tada jau, kai visą šitą dalį susitvarkėt, galima po truputį atsukinėti reklamą Google, nes primenu, jinai yra labai brangi. Tada jau mailingas, kaip prasideda pardavimai. Na ir yra toks daiktas, kitose šalyse pakankamai populiaru yra kainų palyginimo puslapiai. Tad jeigu vienoje ar kitoje šalyje yra populiari kainų palyginimo platforma, tai yra irgi geras būdas į ją įeiti. Pavyzdžiui, pas Latvijos yra labai populiari Sali.lv. Taip, žmonės, kai daro produktų research, nori kažką tai pirkti, pirmą eina į tą Sali.lv. Ten pas kokius skandinavus yra labai populiarus Prisjakt. Irgi toks. Tai žmonės ten eina ir lygina, ir jeigu tu prekiauji dalykais, kur na, žmonės ieško, tu galėjai eiti ten pasilistinti ir bandyti gauti užsakymą. Na ir į užsienį einant, aš sakyčiau, 3 metai yra tas realistinis planavimo laikotarpis, tai vat tie visi darbai išsidėlioja maždaug vat taip. Taip, tai vat šitą pasikartojom, šliekitės prie bendruomenių, išnaudokit svetimą srautą, rinkite sprendimus nuo lentynos, ne, yra pilna sprendimų prikurta, jūs neturit unikalių problemų. Jeigu nerandat kažkokio tai sprendimo savo problemai, tai arba tą problemą išgalvot, arba blogai ieškojot. Dažniausiai, bet mums visiems tų sprendimų jau yra prikurta. Venkit fiksuotų kaštų. Na ir svarbiausia su šito visų dalykų, tai svarbiau, kaip Napoleonas sakė, svarbiausia yra įsivelti į mūšį. Dalykai, apie kuriuos mes šnekam, grėsmės, problemos, iššūkiai, be abejo jų bus, gyvenimas nėra lengvas, bet tie iššūkiai neužpuls jūsų visi iš karto. Medžiagos pasaulyje paskleista yra sočiai, su patarimais, su informacija, su tų pačių mokymų, tų pačių specialistų yra, kurie jums gali padėti. Tai eikit, startuokit, darykit. Tai yra geriau negu sėdėti ir galvoti, nu, vat, norėčiau turėti ten kažką savo, norėčiau paleisti ten kažką. Tai tiek būtų. Ačiū labai. Ar turim kokių klausimų? Taip, Vytautai. Ačiū iš tikrųjų labai, labai įdomu. Galbūt pradėsiu tokio artimiausio klausimo paties pranešimui. Užsiminėt apie mokėjimo būdus, ar ne, ir šiek tiek įvardinot, kad Lietuvoje banklinkas populiariausias, o kas po banklinko seka, tai mokėjimas kortelėmis ir Apple Pay, Google Pay, kiek jie yra svarbus, kiek verta galvoti apie šitas integracijas. Vienas klausimas ir antras yra, ar tai reikėtų galvoti daryti pačiam, ar vis tik tais rinktis kažkokius tai billingo partnerius. Jeigu kalbam konkrečiai apie Lietuvą, žinokit, prisipažinsiu, nežiūrėjau naujausios statistikos, bet naujam verslui, kuris tik pradeda dirbti, geriausia yra pasiimti kažkokią taip mokėjimo sistemą, kaip antai kokią Paysera, jų yra ir daugiau, o Pay, jeigu neklystų, tada turim mes jų, kurios jau savyje konsoliduoja visas kitas. Jie turi ir visus banklinkus, ir kortelės jums padės procesinti ir taip toliau. Pirminiam etape jums tai bus geriausia ir paprasčiausia pasidaryti. Nes prisiminkim, resursų jūs neturite, o jeigu eisit ten kursit banklinkus, ar ten pasijunginėsit kokį Stripe ar dar kažką, tai visą tai reikalaus tų resursų. Tai geriau eiti ir pasidaryti taip. Tai tant, jau šitie didėjai agregatoriai, ar ne, jau jie turi atitinkamai ir ataskaitų platformas ir patars taip susintegruoti kartu su apskaitos sistemą. Ir jie turi jau API'us, kaip susijungti su pagrindiniam platformom, su to pačiu Shopify'um, kaip pasijungti, kaip taisyklė jau tą viską turi. Ten nereikia, kitą kartą nereikia jokių programuotojų, kad tą pasidaryti, kas yra didžiulis palengvinimas. Nes žinom, kai tik tai projektą įtraukiamas programuotojas, prie kainos prirašykim ties nulius. Tai, žodžiu,
kaip ir sakiau, imkit sprendimus nuo lentynų. Supratau. Ir iš karto klausimas, kaip mes kalbam, Stripe'as versus vietiniai lietuvių žaidėjai. Kalbame apie Lietuvos ir visos Europos rinką. Jeigu kalbėti apie pinigų surinkimą iš užsienio, vėlgi dabar tai, ką aš pasakysiu, tai yra grįsta grinai mano subjektyviais įspūdžiais, kurie nebūtinai yra teisingi. Bet nu, vis tiek tai yra kažkokia patirtis, kurią aš galiu pasidalinti. Tai kas liečia su pinigų surinkimą iš užsienio per tokį funkcionalumą, palaikymą įvairių ten tų šalių ir visą kitką, ko gero, kad tos tarptautinės Stripe'as, Braintree, jos yra gal kažkiek labiau pažengę, gal, arba bent jau, sakykime, tai buvo. Tuo tarpu Lietuvoje, jeigu kalbama apie darbą Lietuvoje, aš rinkčiau lietuvius partnerius. Vien dėl to, kad jų suportas yra čia vietoj, jie yra čia šalia, jiem įmanoma prisiskambinti, jie paprastai yra alkanesni, jie labiau yra linkę išlaikyti tos klientus, per tai eina ir kitą kartą į derybas dėl įkainių ir taip toliau, eikit pasiderėkit su Stripe'u, ar ne. Tai žodžiu, sakyčiau, kad Lietuvoj, žiūrėkit, lietuvių, tikėtina, kad tam mūsų Europos Sąjungos kontekste, Baltijos šalių kontekste, tikėtina, kad su lietuviais irgi susitvarkysit. Jeigu kalbam apie kokią Ameriką ar ten dar toliau, aš galbūt jau daryčiausi į tuos didesnius vakarietiškus žaidėjus. Bet čia yra mano nuomonė. Taip, žinoma, ačiū. Dar labai, sakyčiau, specifinis klausimas, ar software as a service produktams arba programiniai įrangai galioja tos pačios taisyklės kaip ir fizinėms prekiams? SaaS'ui iškrenta logistinė dalis, nes jis yra online elektroninis produktas ir ten jūs iškrenta visa logistikos dalis. Principai šitagi pardavimo, to online merchandisingo, tos visos, jie šiaip yra universalūs. Reikia tik tai, reikia suprasti, kad perka vis tiek žmogus. Netgi jeigu tai yra B2B produktas, perka vis tiek žmogus. Tik tai jo motivacija yra truputį kita. Jis priima sprendimą remdamasis kitais kriterijais. Tai jeigu jūs tą savo klientą iš esmės pažįstat arba galit plius minus jį nuspėti arba jau turit kelis pardavimus ir jau galite nuo to spirtis, kokio kliento jūs žiūrit, ir jeigu visą tą darot, šitos namų darbus pasidarot, o toliau laikotės tų universalių geros praktikos principų, tai šiaip jo, viskas pats. Ir klausimas iš karto, gal galite rekomenduoti kokį global marketplace'ą, kai kalbame apie programinį įrangą? Žinokit, bet dabar šią akimirką nepasakysiu, jų yra, bet jie nėra tiek universalus. Vienas sukasi ant liežuvio galo, žinokit, dabar nepasakysiu, jeigu bešnekant prisiminsiu, parekomenduosiu. Bet kaip ir vis, didelių jų nėra daug, tai tiesiog Google'as padės. Pratau, gerai. Dar vienas klausimas. Ar galite palyginti svarbiausius Lietuvos marketplace'us, ką įvertinti, ką atkreipti dėmesį juos pasirinkant, nes su visais iš karto dirbti reikia daug laiko resursų? O kad tų marketplace'ų mes netiek jau daug turim, ar ne? Man taip į galvą ateina du, Pigu ir Varlė. Tai aš rinkčiau svertindamas rinkos dalį, tai taip pat suporto kokybė iš tų pačių žaidėjų, kiek jie padeda pardavėjui ateiti, įsilieti į tą visą sistemą. Bet iš esmės, sakyčiau, nuo rinkos dalies pradėčiau. Supratau. Dar du klausimai. Vilma klausia, ar galite palyginti svarbiausius Lietuvos... atsiprašau, šitas buvo. Kitas klausimas yra, kokių patarimų galėtumėte duoti dėl logistikos, nes neužtenka parduoti, dar reikia ir pristatyti. Taip. Na, su logistika dalykai yra tokie, kad... Reikia žiūrėti, vėlgi, ar mes kalbam apie Lietuvą, ar kalbam į užsienį. Jeigu apie Lietuvą, pagal šios laikus būtinai turėkite pristatymą į paštomatus. Tai
labai augantis ir trendinantis dalykas, vartotojams tas patinka ir šiaip tai yra labai, labai gera, gera alternatyva bet kam kitam. Kitas momentas, prisiminkit, kad jeigu jūs dirbate tik tai online, kurjeris yra vienintelis jūsų, sakym taip, vienintelis jūsų kliento sąlytis su jūsų e-parduotuve. Ne, ir net jeigu žmonės supranta, kad tas kurjeris, kuris atvažiavo, nėra jūsų darbuotojas. Bet jeigu dirbat su kokiais zimagorais, ne, tai, tai jau vis tiek jums yra, nu, kodėl jūs su tokiais dirbat. Tai kontroliuokit paslaugos kokybę, žiūrėkit, apklauskit kitą kartą klientus, kaip ten vyksta ar kas. Aš pavyzdį pasakysiu iš gyvenimo per karantiną, per tos vat, karantinus, kur buvo būdo, mes gyvenom kaime. Ir mes, mūsų apylinkės aptarnavo iš esmės tie patys kurjeriai visada. Kiekviena iš kurjerinių tarnybų turėdavo po tą patį kurjerį. Ir ilgainiui mes pastebėjom, kad kai yra galimybė pasirinkti, su kuo tu nori ten užsakyti pristatymą, mes pradėjom užsakinėti pas tuos atvejus daugiau, vėlgi, neužskaitykit už reklamą, bet, nu, geras žodis, jeigu gera patirtis, tai geras žodis. Pradėjom specialiai žiūrėti, kad jeigu yra pasirinkti kurjerių tarnybos, kad tai būtų DPD. Nes mūsų apylinkės aptarnavo kurjeris Rytis. Fantastiškai draugiškas, malonus, mandagus žmogus, kuriuo malonu buvo bendrautoris ir telefonus linksmai paskambindavo, ir lankstus buvo, ir viską. Ir vat per tą patirtį mes šitągi pradėjom rinktis būtent nu, kiek buvo galimybės rinktis tą vežėją, vien dėl to, kad mus taip gerai aptarnavo. Reikia turėti omeny, kad matyt, kad ne visur, ne kiekvienam rajone dirba kurjeris Rytis, ir tų patirčių būna įvairių. Bet va čia yra tas paprastas pavyzdys, kaip pristatymo kokybė paveikia mūsų kaip vartotojo elgseną. Mhm. Ką reikia dar turėti omeny? Greitas pristatymas, jis yra konkurencinis pranašumas. Aišku, jeigu jūs galite optimizuoti savo veiksmus taip, kad pristatyti prekes greičiau negu konkurentai, jeigu pas jūs tą patį ką prekia, tą patį kainą, bet pristatot ten porą dienų greičiau, tai jau yra didelis pliusas, tai yra konkurencinis pranašumas. Tai irgi turėkite omeny. Nu, tokie bendriniai pastebėjimai. Supratau. Gal turit kokių esminių patarimų dėl Etsy Marketplace? Žinokit, su juo aš mažai esu dirbęs. Yra žmonės, kurie specializuojasi Etsy, tai rekomenduočiau kreiptis į juos, jie tikrai papasakos daugiau. Okay. Ir Vytautai, paskutinis klausimas iš žiūrovų. Minėjote, kad prekiams gali nelietis prie kitų didžiųjų e-parduotuvių. O paslaugas teikiančioms įmonėms, ar yra tokių svetainių, kuriuose galėtų siūlyti reklamuoti savo paslaugas? Vėlgi reikia ieškoti, reikia googlinti, reikia žiūrėti, kokioje jūs ekosistemoje esat ir taip toliau. Nes jeigu neklystu tam pačiam autopliuse, tikrai galima pamatyti reklamos ir remonto paslaugų, ir padangų ten tų pardavėjų, ir ten kažkokių tai automobilių plovėjų ir taip toliau. Tai yra ta kontekstinė reklama, ji nesugalvota iš nieko ir pagrindinės platformos reklamos, kaip antai ir tas Google'as, jis leidžia targetinti per tai. O dėl tokių kaip marketplace'ų, vėlgi sakau, reikia žiūrėti. Ne būtent SaaS'o ir paslaugų marketplace'us aš niekad labai daug netyriau, tai bijočiau kažką prirekomenduoti. Supratau. Tai viskas su klausimais. Ar gal kilo kažkas, ką dar norėtumėt pasidalinti, pridėti? Kad žinokit, kaip ir viskas. Jeigu bus klausimų, mano kontaktus matote, skambinkit, rašykit, padėsim. Gerai. Ačiū labai, Vytautai, ir man labai patiko paties paskutinis, ar ne, palinkėjimas, kad svarbiausia įsivelkit, ar ne, o po to jau nori, nenori, tas e-shopas, marketplace'as ir kiti dalykai įtrauks taip, kad jau norėsis tęsti ir auginti pajamas. Na, o mes savo ruoštų dėkojame dar kartelį Vytautui. Ir noriu anonsuoti kitą Telia SVV gyvai webinarą, kuris vyks Liepos mėnesį. Grįšime prie HR arba žmogiškų išteklių temos ir kalbėsime apie motivaciją įmonėje, kaip ją išlaikyti ir kaip ją didinti. Na, o šiandieną tiek. Ačiū visiems, ačiū Vytautai pačiam. Dėkui Jums, viso geriausio. Iki ir iki kitų kartų. Ate.